Labas rytas, prasideda mūsų pilna pirma diena Istambulė ir dabar einam pusryčių. Mūsų pusryčiai yra kitame viešbutyje negu kur mes gyvenam. Tai tiesiog dabar ieškom, kur pavalgyti. Kylam su liftu į aukščiausią aukštą. Ten net nebe aukštas, ten tiesiog ant stogo turėtų būti panoraminis vaizdas. Labai įdomu iš tikrųjų. Mes realiai jaučiu net nežinom, kai šis pusryčius turim, kai atvažiavam, sako, jums dai pusryčiai included, ok. Va, iš karto ir išreikim. Viską apžiūrėkim. Good morning. Oi. Jau man patinka. O, jėtus. Viskas, nebereikia jokių rooftopų. Kaip gražu. Jau mum mergaitė užleido matą, kad čia filmuoju, tai net pasitraukė. Tai greitai pažiūrėkim, ką turim pusrytukų. Nu va. Žiūrėk, tą, kur vakar už 2 eurus pem pirkau, paragausim viešbutinį variantą, gal ten pasakysiu, ką mieste buvo tobuls. Džiovinti pomidoriukai. Nu, žodžiu, kaip Turkijai viskas įskaičiuota, tai čia mūsų pusryčiai tokie, mes daugiau maitinimo čia neturėsim. Ką čia turim? Išsirinkau, čia kažkokios salotos neatskirai, o su kažkokiu dar padažu. Visko po truputį įsidėjau dešrytę, džiovintą pomidorą, alyvuogių po vieną ir va dar vaisių. Tai nenoriu visko per daug prisimti, nes paskui kas vyka protą neprarasčiau, bet vaizdelis tai Aivarą pasadinau nugarą į vaizdą, pati žiūrės Aivaras. Tokių sumuštinių pasidarė, taip sausai kažkaip atrodo, bet jeigu jis taip norėjo. Buvo ir kiaušinių, bet žodžiu mes taip kažkaip, va šitaip sugalvojom šį kartą. Rytoj pažiūrėsim gal kažką kitą. Pusryčius galėjom valgyti ir čia ant stogo visai, bet aišku ne vasara. Nors gal rytoj čia ir fainai būtų atsinešęs kavos ir čia ją išgerti. Nu, žinokit, mėgaujuos. Tai mūsų kambariukas, hosteliukas yra va ten prie tos geltonos mašinos kažkur, bet pusryčiai skaičiuoti šitokioj panoramai. Čia už tą vaizdą galima dar papildomai susimokėti. Iš tikrųjų, aš buvau nužiūrėjus, pabandysiu prizoominti. Va čia va, gal matysis geriau. Ant stogo daug žmonių yra. Čia va kažkur. Ir žodžiu, tenais yra kavinė, kur irgi ateini ir va dėl vaizdo gražaus kokios kavos atsigerti. Tai nebereikia nei jokių papildomų restoranų. Ieškom pagrindinio turgaus. Čia tokia gatvę pataikėm, kur vien auksai. Auksai, įvariukai. Aš jau turiu ką parsivežti namo, ištuštinti Aivaro piniginę. Man čia tokiais kebabais kvepia, bet gerai, kad esam pusryčius pavalgę. Įsivaizduokit, galim Chanelius turgui nusipirkti čia už kokį $3. Ai, $5 discount. Galim vat kvepalus lygiai taip pat irgi kokius tik norit, Gucci. Oi. Nu va, aišku, čia tie arabiški pas mum Lietuvoje turbūt gal net iš čia išsiunčias. Bet galim ir neatsisakau, ne arabiškų, galim vat Diorų kokiu nors, ką tik nori. Čia va pasivadint tikras didysis Stambulo turkiškas turgus su visokiais vat turkiškais suvenyrais, ką tik norit. Va, kepurių, odinių, kailinių, visko. Prada. Va, iš kur Pradas atkeliauja. Vaikštant po turgų, išėjom į artimiausią skersgatvį, radom Stambulo universitetą. Čia net nežinom, ką atradom, bet labai gražios kolonos, viskas iš marmuro. Ir platesnį vaizdą pasižiūrim. Vat. Gražu. Aivaras jau nusimovė batus ir eis į vidų, o aš kadangi neturiu skarelės ir be jos negaliu patekti į vidų. Blizgučiai tokie labiau net kinietiški negu turkiški, bet visko čia yra. Tokius podukus, pavyzdžiui, parsivežam ir geriam su Aivariuku kavą kiekvieną dieną. Šitos parduotuvės šeimininkas, vat, vizgina uodegėlę, laukėsi svečių užeinančių.
O čia ant kiekvieną kampą tokie. Brigitėlės paragaus natūralių šviežių spaustų sulčių. Dabar man jau apelsinai spaudė, dabar mandarinai įdės ir dar, man atrodo, granatą pamaišys. Tai už tokią mažą stiklinytę va tenais, va čia va tokia didžia stiklinytė, kainuos 60 lyrų, tai kažkur €1,50, bet tai, sakyčiau, ko labai gera kaina. Ne, man granatų nebedėti, tik apelsinų ir mandarinų. Kai tokią pilną man pridarė, kad net išlaišiu, sako, nebefilmuoko gerko. Atrodo stiklinė nedidelė, bet aš galvoju, kad čia tikrai gausiu didelę dozę vitaminų. Aivars pasiėmė Monsterį, sako, kad mes klauką pirk natūralius vitaminus, tai taip ir padarėm. Tai Aivaro Monsteris kainavo brangiau, dvigubai brangiau negu mano šitą natūralius sulčių stiklinė. Tai Monsteris 2,20 €, o mano sultis euras koksai gal 20. Atradom labai gražią gatvelę. Iš tikrųjų, aš ją jau buvau numačius, žinojau, kad čia jam ateiti mums reikia ir pažiūrėkite. Čia atradom tokį grinai jų vietinį turgų ir matos, kad ir pirkėjai yra vietiniai, visas apranga skirta grinai tokie vietiniam. Pažiūrėkite, nieko čia dar. O čia matot, koksai turgus per kiek aukštų. Atrodo, jau sakėm, nebeisim ir nebežiūrėsim nieko, bet kai pamačiau kiek aukštų, kaip norėtos pažiūrėti, kas kitam aukšte. Net atostogose negalim pabėgti nuo savo darbą ir vestuvių. Nepatikėsit, ką atradau. Vestuvinė puokštė. Mergaitės gal kuriai nors reikia parvežti, ką? Kuri pasiruošus gaudyti. 1, 2, 3. Gal pavyks užeiti į vidų. Čia, man atrodo, yra Sofijos mečetė. Pažiūrėsim, ar mane įleis be skarelės. Net instrukcija, kaip turi būti apsirengęs, jeigu nori įeiti į mečetę. Aš kadangi neturiu skarelės, aš pasiėmiau Aivaro striukę, apsivilksiu ir užsidėsiu kapišoną. Aišku, turbūt manęs niekas neišvarytų, bet vis tiek turim gerbti šitą kultūrą ir netgi ženklus. Tai su sijonu trumpu neįeisi ir vyrai su šortais negali įeiti. Sunku nupasakoti ir parodyti tą didybę, bet čia tikrai pastato didumas. Ir aš įsivaizduoju, kad jeigu šitoje erdvėje būtų čionai pilna žmonių, tai čia būtų kosmosas. Girdit, net vyksta dabar maldos jų. Va taip dabar sėdime ir laukiame, kad galėtume eiti į Sofijos mečetę, nes turistam yra skirtas ir laikas, ir vieta. Bet kur ir bet kaip neįeisi, visur yra apsaugos. Tai Aivarai parodė, kokia yra eilė dabar, kiek mes laukiam. Kadangi nėra padėties bei išeities ir aš užsidėjau Aivaro striukę su kapišonu, bet jeigu neturite, va čia yra toksai kioskelis ir čia dalina va tokias skarelės, kur galima tiesiog tam kartui atėjus pasiskolinti ir nebus problemos. Prie viso to dar reikia ir batus nusimauti ir neštis kartu, tai eikit su švariom ir tvarkingom kojinėm. Batus nešim rankoje. Ir mes jau einam, galima batus palikti dėžutės, Aivarai. Einam pasidėkim, gal bus laisviau. Jie pati ne, Aivar sakė. Taip liepia vyrs, taip ir darom. Aivar sakė, jau jam pradėt panašėti, nes jis jau nebe į pirmą eina. Aš vis dėl savo plaukų negaliu niekur labai patekti. Bet jo didybė ir tas spalvų derinys tai tikrai yra per kamerą neperteikiamas. Yra dalis, kur tik vietiniai ir vyrai turbūt gali įeiti. Toks įdomus šviestuvas. Ten dar kažkokia aikštelė, kur neaišku, kas ten ką veikia. O mes turim užtvertą va tokią. Aivariuks irgi fiksuoja viską, va kiek turistų priėjo vienu metu. Visi nori pamatyti gyvai šitą vietą, nes čia viena iš įspūdingiausių Stambulo vietų. Viskas čia iš marmuro iš tikrųjų. Taip, auksų net viską, bet iš tikrųjų labai prabangiai atrodo. Aivars klausia, ar čia švestas vanduo, čia tikriausiai bėga. Mano Aivariuks menininkas čia per tvoros kampą bando išfiksuoti visus čia Stambulo elementus. Gerai gavas? Šiam jų pinigų tai yra mūsų maždaug €1,10. Tai gausi burbuolę už €1,10.
Šiaip aš nemėgstu nei kukurūzų, nei esu alkana, bet jau kelintą kartą praeinu ir labai noriu. Gal nenusidėgins dabar liežuvę. Įsivaizdavau prastesnį vaizdą, visai neblogai. Biški irgi gausiu vitaminiukų su kukurūzu. Noriu paragauti. Už eurą 10. Čia toks kaip beidželis su sūriu. Labu ir su nutella, bet jau saldžiai nebenorim. Ne, kažkaip čaivarų nupirkau. Ragauk. Man ragauk? Ne. Dabar išpaledat. Kaip bulka su sezamu, bet skonis iš tikrųjų. Verta dėmesio. Priėjom labai gražų parką. Iš tikrųjų dar daug ir žydinčių augalų yra. Čia dar tik parko pradžia, matosi, kad yra labai didelis. Tai bus įdomu pažiūrėti, ar čia tik pradžioje viskas taip gražiai, ar dar kažkas bus ir įspūdingiau. Pažiūrėkit, koks įdomus toksai kaip kriokliukas, fontaniukas padarytas ir dar visokiausių užrašų čia. Va, jau paveiksliukai, welcome. Tai visom kalbom čia ir pasisveikins ir kaip. Ir aš galvau, kad čia yra šviesų padaryta, lazeriai, ale kažkokie apšvietimai. Ne, pasirodo čia vandens lašų išformuota, taip viskas. Labai didelis ir sutvarkytas, gražus parkas, su visokiais gėlynais, iš gėlynų suformuotais raštais. Daug tokių medžių išskirtinių, kokių mes neturim, ypač Lietuvoje. Ir platus takeliai padaryti, taip kad o, saulytė po truputį leidžias, dar apšnekėm, kad saulė leidžia nesimato, iš tikrųjų už mūsų nugarų jisai. Va, tarp medžių. Iš parko išėjus atsidūrėme tiesiai į pakrantę. Ir toksai tamsus dangus, neaišku, čia tik tai lyt nepradės. Bet tie namai mūsų netaip toli, greitai ir parbėgtumėm, įvariuks jau sustriukytę. Va, čia kaip gražiai saulė leidžias. Saulė leidžias aplink tyla. Turbūt visi taip moka dainuoti. Aivarai, tu ne tą pusę filmuoji, pažiūrėk, va, už šonę, už tavęs. Tai kokie gražus peizažai. Tokia turkiška energija, atmosfera, saulėlydis. Prieplauka, miesto peizažas. Ir Aivaras selfis daros. Aivariukai, ką veiki? Žvejuoti eitum, va. Pas draugelį. Nepajutom, kaip atsidūrėm vėl senamiestį, pakrantę prasivaikščiom, bet iš tikrųjų pakrantę aptverta, daug pastatų ir pro jų prieiti negalima, tai nieko įspūdingo net nematėm, o dabar einam jau senamiesčio gatvelėmis, žiūrėkit, vėl desertėliai. Ir dieną eidami pro tą senamiestį nusižiūrėjom vietą, kur valgyti, Aivariukas nori, kažkaip picų nusižiūrėjo, tai gal aš kažką rasiu daugiau negu picų. O gal kartą ir pizzą paragausiu turkišką. Jau matuojas kostiumą, kaip Turkijoje neįsigy turkišką kostiumą. Kaip jau mano vyras gražus, ne? Tokią vakarienę Aivars išsirinko. Visi Aivaro norai gyvendinami, kaip Turkijoje valgyti ne pizzas, ne kebabus. Tai ragausim šitą šiltą, dar labai karštą, tai dėl to turim laikui pasifilmuoti, kol truputį atvės. Suvalgę pizzas išėjom į namus, nebepadariau jokio video, tai tiesiog noriu atsisveikinti. Labanaktis ir iki rytojaus kitų nuotykių.